Treneris Žalgiris sugadino šventę, Rytas padarė šventę šiandien? Nu, žinot, šventė be abejo smagu, apskritai žaidžiant su Rytu, laimėti ar tai vieną mūšį, aišku, dar ne karas laimėtas, reikia tą suvokti ir mes tą suvokim. Nuotaikos geros, bet tie plius 4 taškai, dar žaisim išvykoje, bet nu, vienai par kitaip, mum devynėse šiandien, jo Lapšenono nebuvo ir Gygos. Tai buvo tokia, aš net taip nenoriu pasakyti, buvo mėlynėje varinėje situacijoje. Sudėtingoje tikrai ir sveikatos prasme visiems. Ir, nu, Žalgiris, jo, jeigu su Žalgiriu lyginant, Žalgiris labai puikiai pataikė. Aš ten padariau iš tikros strateginių klaidų, kad taip lengvai paleidom pradžią. Tikrai prisėmiau atsakomybę su Žalgiriu pradžią. Be abejo, mes galėjom ir 30 gauti, bet pradžios neturėjom taip paleisti. Taip jau bendraja prasme kalbant. Tai šiandien aš to, nu, tos klaidos jau nebedariau, pasistengėm išlikti rungtynėse. Tikrai Rytas galinga, gera komanda, čia net nėra ką kalbėti. Ir su tuo pačiu Žalgiriu kovėsi jau antrose rungtynėse, gal, nu, puikiai. Tai tikrai mes labai, labai juos gerbėme, vertiname, bet tie, kad nebijome. Tai tas yra smagu, kad mano hebra mušasi, tai kareiviai. Mušeikos, tai dėl to smagu. O ką daugiau, tai sakau, dar viskas iš tikro prieš akiją, bet vienai par kitaip, tam tikri dalykai tik tai šiandien, nu, man net keista, 21 klaidą, jie perėmė 8, o mes padarėm 21 klaidą. Tai mes 13 kamuolių tiesiog paėmėm ir jiem atidavėm. Tiesiog atidavėm ir jie ten nubėgo, buvom ir greitą, ir tritaškių gavom ant greito. Tai... Nu, tas šampanas mums neišgaravo, taip greitai galiu pasakyti. Neišgaravęs dar šampanas, taip naujametinis, tikrai. Dar mes jį garinsim, vadinasi. Tai tikrai tie sprendimai, kai kurie, tai tiesiog ten jau su Žalgiriu, tai aš jau supratau, kad tie kučiukai ten pilvuose mes ten turėjom per daug laisvų, Žalgiris buvo ritme, jie 27 žaidė, mūsų pagrindinė, paskui aš pagalvojau, kokia problema buvo. Mes buvom sunkus, su kučiukais, tokie jingle bells, tie visi, kaip sako, kalėdų seniai tokie. Tai va, šiandien, aišku, irgi bijojau, bet nu, šiandien vėl pridarėm nesąmonių, krūvą nesąmonių, bet tam tikri dalykai iš tikro pavyko prieš rytą, galbūt. Neleidom jiem taip laisvai išvaistyti, mėtyti tų tritaškių jų ginklo. Tikrai jie šito ginklų žudo čia visus ir žiūrėkite, ten su Žalgiriu ir su bet kuo. Jeigu jie įsisiautė jų šitas ginklas, nes tikrai puikus metikai turi sukomplektuotą komandą, ant tokių metikų gal nėra fiziškai stiprus, bet jeigu tu jiem duodi šitą ginklą naudoti, tai jie ten 13, jiem čia yra vidurkis. Elementaru, jie vidurkiai LKL turi arti 10, man atrodo, tų tritaškių vidurkį. Tai mes šiandien jiem davėm 7, tai čia yra labai svarbu buvo šitas momentas kažkaip jau pristabdyti juos. Tai pradžiai tiek, jeigu dar ir klausimų arba ne. Pirmoji pusėje praleidot 51 tašką, antroji tik 30 ir atlošėt nemažai taškų 11, tai kas pasikeitė antroji pusėje? Ne, nu tai ten sakau, pradėjom, ten nei bonusų nenaudojom, nu, išėjom, nu, dar vis gerdami kalėdinį šampanėlį, taip kaip sakant, dar vis tas atrodo, tas, tai va taip ir žaidėm iš tikro, paskui ten, nu, ką reikia rėkti, ten aiškinti jam, hebra suprato, kad nu, negalim šitaip žaisti, krepšinis aukščiausio lygio, taip nežaidžiam. Kad reikia naudoti ir baudas, ten mes ir keitėmėms, ir visokių ten dalykų darėm, ir išsisprendėm tam tikras problemas iš tikro savo gynybos. Ir mes per daug pradėjom taip, na, nu, pasižaisdami taip. Tai jo, padarėm iš tikro korekcijas, ir mes jas, sakykime, neblogai po to bent jau vykdėm, o duok Dieve ateityje. Turėjot labai trumpą solą, ar nekeista, kad jie nebandė bent asmeninio presingo po visą aikštę panaudoti? Nu, negali sakyti, kad jie nebandė, jie galė ten bandė ir perimė kamulį ir visą kitą, ir perimė kelis kamulius. Tai ten sakykime, trečio pradžia, jie tikrai panaudojo elementariai, aš ten net nepastebėjau, tik tai sakė, kad išmetėm į rankas, tai jie buvo arti, reiškia, žmonių. Jie tą darė, aišku, jie suprato, kad mes ten nešviežiausi, ne mūsų pilna sudėtis. Ir Arnui teko žaisti, kuris ten, sakykime, nu... Tikrai puikiai šiandien sužaidė, labai padėjo ir tą tritaškį įmetė, pakankamai neblogai gynėsi, tai tikrai mes neturėjom ten aštuoniesią praktiškai žaidėm šiandien, plius Arnas. Taip sakykime, tas žmogus, kuris
nežaidė prieš tai sezoną, praktiškai ant suolo sėdėdavo, tai, bet iš šaunuolis šiandien tikrai jį galiu dėl to pagirti, nes įdomus vaikis auga. Tai, bet jie naudojo tą, jie spaudimą, negali sakyti, kad jie nenaudojo, iš tikrųjų mus ten trumpino, mums ten ir tas situacijas, ir agresyvino, ir gale tikrai mes atsilaikėm tam tikrais savo sprendimais, gal polime neblogai gavosi kiti dalykai. Bet aišku, pirmiausia, mes susitvarkėm gynyboje, nes ryto, jeigu čia duosi, ir tai dar sakyčiau, labai daug jie įmėtė, 81 tašką, dar nors jie, kada polimo mašina tokia nebloga, tai jie ten meto po 90 alkailę, tai... Smagu dėl to. Ne pirmą kartą tikrai daug klaidų pergalingose rungtynėse ir su Šiauliais buvo panašu. Ar klaidos yra tos didžiausia, viena didžiausia jūsų bėdų šiam sezone? Ne, aš negaliu pasakyti, kad klaidos mūsų yra tas Achilo kulnas. Mes iš tikro pagal klaidas ten gal tik ketvirti lygoje, aš kiek žinau bendrą tą poziciją. Tai mes ten po 13 ar tik 14 gal darom. Tai bet būna, nutrunkam tokią sporą rungtynių, vat paimam, vat... Mes žino mano filosofiją, žino, kaip reikia įvedinėti dideliam žmogui, aš ten reikalauju tam tikrų niuansų, detalių, žino, kur negalim perdavimo duoti, kur didžiulė rizika, jie žino. Nu, bet va šiandien vėlgi, šiandien buvo, atrodytų ir Vytautas Šulskis mūsų tikrai toks jau patyręs vyras, kurio labai pasitikiu, geras vyras šiaip, bet nu, va padarė tas pačias elementarias situacijas, kurių nedarydavo prieš tai. Kodėl? Nu, aš sakau, nu taip, čia aišku... Pasikartosiu, nu, šampanas per stiprus buvo. Tai, bet, nu, bet šiaip realiai tai to devotion dėl atsidavimo neturiu priekaištų. Fanai užsivedė trečiam kelny, ten pradėjom muštis, pradėjom fanai pajuntą tą energiją. Žmonės atėjo, mato, kad čia kaunasi vyrai už tą Uteną, už tą mūsų nedidelį miestelį, už nedidelį biudžetėlį, lūpasi hebra. Tai visi padeda, tada pagavom ir tą fanų energiją irgi padėjo labai, sakykime, tikrai šitoj vietoj, na, namai yra namai, ko mes nepadarėm su Žalgiriu, tai galėjom, nu, ten nelaimėti galbūt, bet pasibadžiot, kaip sako, biškai pasišpaguoti, pabandyti, tai vis dėlto jų fiziškumas Žalgirio, nu, skirtingas, bet aišku, Rytas irgi galinga komanda, turi nemažai gerų žaidėjų, gerą trenerį. O Skučas ypatingai ketvirtam kelny šiandien tikrai padėjo komandai, kaip vertinat jo pasirodymą. Jo, mum tiko ta mažesnė sudėtis, ačiū Gygai, kad ne, nu taip juokingai, kad susitraumavo. Negalima, mes čia juokavom, šiaip ir Rubinė, Gygai žino šitą bairį. Padėkojau Hebra, kurie traumuoti buvo. Bet čia juokas parašokas, man jo trūko šiandien. Ir Julius šiandien nervavosi, ten jam kamulys neteina, sutinku, jam pikti sima, kuris ten sveikatos turi nugriauti. Tris bačkas suplėši torę vyno ir išger galbūt netgi, bet vat jam, bet, nu, ir trūko gal ir to skučio šito, ir to pačio mūsų Gygos truputėlį, ten 5-10 minučių, nes jis būna, jis kartais pataiko rungtynės, tai jis kaip jaunas minulis, jeigu ateina, pataiko, tai jis žaidžia tikrai puikiai, jis turėjo šiais metais gerų rungtynių, bet, nu, tiesiog, bet iškryto, bet Žygis labai neblogai pavadavo, centro pozicijoje tokia lengva sudėtis mums labai neblogai gavosi, iš tikrųjų. Ką mes jau esam naudoję, mes jau atidirbę šitą, tai gerai. Treneri, prisimenam jūsų pažadą prieš naujosius metus gaut kuo mažiau techninių ir nebūt pirmam, šiandien jau vieną turit. Gerai, naujus metus norit pasakyti. Jo, nesakiau nuo kurio pirmadienio, ačiū už pagalbas. Ne, nu, žinot, gal šiandien ta techninė buvo mano daugiau, atvirai pasakysiu, nes nu, užvesti komandą. Teisėjai dirbo gerai šiandien savo darbą. Tikrai neturiu priekaištų, jeigu taip atvirai. Ne todėl, kad laimėjom. Buvo pora klaidų, kurie padarė, jie žino, bet nu, tai mes 21 padarėm klaidą, jie ten pora klaidų padarė. Ar ten 3, tarkim. Nu, tai biškai, ne todėl mes šiandien. An jų pykti visiškai negaliu, bet man reikėjo komandą pirmoji pusėje mėgojo. Man reikėjo emocijos, salės ir žaidėjų. Kartais tą reikia padaryti tiesiog, nes nu piktų negali dabar, neatsisuksi, neduosi asistentui per ausį, čia nepradėsi muštis ar ten dar kažką, kažkaip reikia sukelti tą. Tai vat kartais teisėjai tai irgi nesupyksta, bet būna, kad jie patys žino, jie supranta šitos dalykus kartais, kad tai biškai galbūt ir toks gavosi situacija pakelimui komandos. Kas Runkausko entakį prakirto rimtai ten? Jo, iš kojos tiesiog prabėgančiam. Brazys, man atrodo, asistentas. Ne, kažkai, nu, žaidybinė situacija, iš tikro, ten piktis, jis piktas ėjo, čia man trenkia, čia man muša, bet, nu, tikrai, ten Rytas žaidė kontaktinį, jo, gerą krepšinį, bet tikrai ten nebuvo nieko nelegalaus,
sveržėsi ir jam ten atsistojom kelio, man atrodo, Beisrau, Beristone, taip tam jisai ir ant to kelio ir taip gavosi žaidybinė situacija. O pabaigoje liko 4 sekundės ir nemetė tikrai. Jo, Bryantas nespėjo išsiaiškinti, aš jam pasakiau, klausyk, tik neskubėkit mes vis tiek. Durniausia būtų, jeigu dar padarė, būtumėm 22 klaidą ir atgal gavę 2 taškus. Tik sakau, ramiai, neskubant, atsivarai, viens prieš vieną, du prieš du, ten tą situaciją mes pasakėm. Jo, man tik tai, nu, mes pakalbėsim. Jis gal pamiršo, kur žaidžia, galvoja, Lietuvos krepšinio lyga, laimėjom tašką čia, jis kažkaip gal taškais nesuprato, gal kažkaip mes čia nepaaiškinom. Kad galvoja, gal serija iki dviejų, gali būti, žinokit, gali būti ir taip, dabar sunku man pasakyti. Jis turbūt džiaugiasi už dabar vieną pergalę seriją. Išaiškinsim, nueisim čia, nežinau, nesudirbom šitą vietą. Tyčiai nemetė galvo varžovai supiks, jeigu jau laimėtos rungtynės. Gal, bet taip. Jo, keistai, bet aš dėl to labai nepiksiu, nesakau, kada mačiau, kokie šiandien buvo sprendimai, tai galėjom prarasti kamulį ir gauti nuo vidurio tritaškį. Tai būtų buvę dar durniau. Jau kitą kartą tie 4 taškai, nu, kaip ten bebus, ten kiek reiks, nereiks, ten jau nežinia, kas ten bus ateityje, tai aš šiandien dėl to nepiksiu. Treneri, jūsų mintis apie rungtynes. Pirmiausia, sveikinimo Juventusui, tikrai su išratėjusiam greitom, kovojo, pagirtinai kovojo, ko negalim pasakyti apie mus, nes koncentracija turbūt buvo blogiausia šį sezoną, nes dalykus, kuriuos akcentavom, jų dešinės rankas daugiau nei 15 taškų, pražangos prieš bonusą nesugebam padaryti, jau kada turim, esam pražangų limitą išnaudoję, padarom 6 ar tai 7 kartus ir atiduodam, juos nusinčiam baudas mesti, stabdom taip laiką, jie ilsisi, norim žaisti su presija, to nepavyksta padaryti, nes kažkas nesusikalbam. Mano tas pats faktas, kad antroji pusė gal 7 kamuolius jie puolime atsikovojo ir įmėtė 10 kamuolių antro šanso, tai čia parodo, kad jie labiau norėjo nei mes. Ir čia yra, manau, trenerio pagrindinis darbas, kad motivuoti ir nuteikti žaidėjus. Tai čia, nu, čia reikia ties šitų mum labiau padirbėti. Gal žaidėjai nenusiteikė, žinodami, kad Juventus komandoje du traumuoti žaidėjai? Visada yra tas faktas. Ir patys jau turėjom tokių rungtynių ir vienoje ir kitoje pusėje. Ir patys buvom tokioje situacijoje, kai tu esi priremtas prie sienos, žinai, kad nėra nieko tau už nugaros. Tu eini žaidi pasitikėjimo, tikrai turėjau ir sėkmės kartais, jau tos 4 situacijos, kur jau perimtas praktiškai kamuolys, vėl atitenka jiem meta su sirena, įmeta. Kaip sakau, čia mažuose dalykuose. Padaryti baudo laiku ir jos nedaryti, kada jau esi išnaudojęs limitą baudų. Perimti tos 4 kamuolys, neleisti jiem įmesti tos 8 taškus ir čia suskaičiuosi, gausi skirtumas 25 taškai. Taip kad čia, koncentracija. Manau, mūsų koncentracija buvo tragiška šitos rungtynės. Pirmoji pusė 51 jūsų įmestas taškas, antroji 30. Čia varžovai keitė kažkaip gynybą ar kažkaip? Jie daugiau pradėjo keistis, mes nesugebėjom to išnaudot, nes vėl žaidim be koncentracijos. Kaip turim priimt kamulį, kurioj vietoj, nesugebėjom to padaryti, kada perdavimą, kur turim atlikti, jo netlikom, padarim klaidą, kada tik tai pabaigoj jau žinodami, kad jau reikia būtinai viską padaryti, viską padarėm gerai. O pirmoji pusėje labai sėkmingai žaidėt prie priekinę liniją, antroji kažkaip irgi kažkas pasikeitė Juventus gynyboje? Ar... Ne, daugiau jie pradėjo keistis. Tai tas pasikeitimas ir buvo, kad jie pradėjo keistis ir dvigubinti mus. Taip kad, nu... Jau mažiukai išeidinėdavo. Tai sakau, jie keitėsi pick and rollus ir eidavo dvigubinti gynybą. Tai čia tas jų pasikeitimas, nu, keitimas ir buvo gynyboje. Nesugebėjom paprasčiausiai nubaus. Keletą metimų reikia irgi laisvų įmesti, tai visada taip yra. Atrodė, Bičkauskis panašu, kad perdegė įtampos, neatsikratė. Nu, žinot, nesinori čia neperdegė, visada nėra lengva grįžti tas pirmas rungtynės, žaisti ten, kur tu žaidėjai. Mes esam patenkinti ir Dovio darbu, ir treniruotėse, ir kaip jisai žaidžia, jo progreso, viskas yra tvarkoj. Paprasčiausiai kartais būna taip. Bet šiaip žiūrint 4 taškai, turbūt tragedijos nėra prieš atsakomosios rungtynės. Ne, tai čia, ko čia yra 80 minučių. Kaip ir kalbėjom prieš rungtynės, tai yra 80 minučių, bet mes per tas 80 minučių negalim turėti, tarkim, 2 minučių, kaip pirmoj pusėje, kur Juventusas pelno 6 taškus per 2 minutės greitam puolime, nes tai yra jų stipriojai pusė.
Mes negalim turėti tokių situacijų, kad esam išnaudoję baudas, o padarom pražangas ir nusinčiam juos baudas mesti. Jie tą viską išnaudojo, viską nubaudė. Taip kad, nu, čia koncentracija, visiškai koncentracija. Treneri, pasirodė ir informacija apie Holloway, apie susidomėjimą kitų klubų. Kaip pakomentuotumėt jūs šitą situaciją? Jo kontraktas yra atviras ir čia bus jau viskas priklausys nuo jo ir tų pasiūlymų, kurie ateis jam turbūt. Bet jo žaidimas turbūt kažkiek nuvilia, ar ne, šį sezoną? Faktas, kad mes norim iš jo daugiau. Jisai tikrai stengiasi. Kaip sakau, ne vienam žaidėjui negaliu turėti ir neturiu jokių priekaištų jų darbui, jų tam atsinešimui. Visi yra tikrai profesionalai 100%. Dirba gerai, viskas tvarkoj. Faktas, kad mes iš jo gal norim daugiau ir to, ir kad pelnytų taškų kai kuriuose situacijose, kitose situacijose, kad įtrauktų ir komandos draugus į žaidimą, reaguodami kaip priešininkai žaidžia gynybą, aišku. Taip kad, nu, vėl. Butkevičius 26 minutės iš žaidimo tik 2 metimai. Ne per mažai, vienas atrodo greitajame polime. Jam sunkiau poziciniam. Jis mato tuos taškus tik tai. Ir dabar jum tie taškai yra viską pasako jum tie taškai, tai ne tame esmė. Ne taškuose esmė.